Nu ką, hybridė, baigės pirma darbo diena, tai visą dieną buvo energingas, toksai judrus, lemba, grįžau namo, pavargęs visas kažkoks, pavalgiau, biškį pagulėjau, lemba, kai jėgų nėra, nori į kompą išsipakuoti. Tai bandom papiškį, ten monitoriai, ten čia kompas, davo gaminas neišpakuotas, taip jėgų kai nėra, čia gal dabar tas kelionės pasijūtė, bandom. Žiūkas, tiesis dėžutės, nesibaigintis pakaimės. Išpakuoti, nuvažiuoti. Tada aš normaliai įsirinksiu ofisą, lietuvėlį, kaimelį, galėsiu tenais darbuotis. Kurti kontentą, streamus, viską daryti iš vienos vietos, taip pasidaryti kaip aš noriu. Kada nors iš aukšto tą dieną, ką? Tas dėžės po kiekvieno pakavimo vis prašiau ir prašiau atrodo. Aš jau nežinau, kiekvieną tą kartą čia vežinėjus, pirmyn atgal. Į Lietuvą štai, Lietuvą. Dėžė numeris vienas. Pakuojam toliau. Pirmas paruoštas, buvo laidų, nes net nebežinau, kur čia kas kišis. Jei gerai suskaičiavo, tai jau šeštą kartą. Be to karto, kai nusipirkom ir padarėm streamo surinkimo, tai be to pirmo karto jau papildomais šeštas kartas, kai mes jį surinkinėm. Ir vežėmės iš Lietuvos, jau kitai iš Vokietijos į Lietuvą. Nerealus bakūrai esam, hebra. Numeris du. Viską žinčiai buvo mano pagrindinis, kuris antras. Nu va, vienas, antras, laidų krūva. Na ką, laikas dabar pačią kompo dėžę pakuotis, ne? Atit po apačią. Ir junginėti. Paskui čia kažkur dar kamerą dėsim. Lempus. Nesivežioju, tai nors tos vietoj yra. Dėžutė. Važiuoja. Vis laikant viršų susirėdu klaviatūrą. O dėžutėje dėžutė. Ar žinote, kaip lengviai kompą išimti iš dėžės? Tiesiog veržti kompą žemės. Ir ištraukite dėžės. Ne kompą išimate iš dėžės, bet dėžę numaunate nuo kompo. Pats geriausias būdas patikrintas laiko. Kaip atominė bomba čia išminuoju savo aukselį. Kas nors apsitai hebra vežiuojatės tiek kompų, kiek aš pirmino vėl. Po pasaulį tasotės, aš kaip pradėjau į Angliją, pirmą kartą išvažiavau, tai yra į Vokietiją. Paskui į Angliją. Tai tą savo senuką visur tampydavus. Nusipirkau naują ir tą tampaus, plius dar monetorius dabar tampaus, du ne vieną. Prisimastau iš nesąmonės. Jeigu taip toliau gabliamų, gal nešiojamų kompaitinis. Bet jis nešiojamų normaliai, kai ar nepastrymėsi. Friends night! Kompas išimtas. Ten dar visokių šmurkės pridėjęs. Kad nereikėtų išimti vaizdo plokštį, ten pridedu daiktų minkštų. Ką čia turim? Viskai pakietinimo, paminkštinimo, trys mikonai, kontrabandą vežiuoju, šortai, hop, labai gerai triusikis ir konis vežiuotis, mikonas ir visos kelnes. Hop, viskas tilpo į kompą, ką? Kaip reik vietą taupyti. Kam tu vedėti? Opa, dulgius vaikučiais matau, yra reikalų. Čia? Parkam laidus dabar, ne? Ką turim? Kompo pajungimo laidas. Kas čia? To dabar nereikia. Čia kas? Kad aš besiminčiau, blėmų. A, čia už kamerai. Ta vėliau. Monitorius maitinimas, monitorius maitinimas. Po biškį dirbam, artėjam prie finalo. Dar į klaidus įkisti, jeigu mažiau kalbėčiau, jaučiu greičiau būčiu surinkęs. Kiršime maitinimo kompo. Kaip koks mechanikas palindęs po mašiną, blemba. Pasikišim čia. Čia yra po stalu toks lavelis, kur laidai susideda. Labai patogus dalykas. Va, po stalu yra toksai lavelis. Čia stalas, stalo galinė pusė. Ir lavelis toksai yra. Ten laidai susikiša. Yra trys skylės, vienas, du. Ir trečia skylė. Cable management, kad būtų patogesnis. Opa, number one. Žinau, kad nieko nesimato, aš pats nieko nematau, jebra. Du įkišti. O čia vat kaip yra tas stalas, kompas ir po stalu yra tas cable management. Čia susikišu aš visus maitinimus ir prailgintas yra. Dar tos laidus čia reiks sustempėti, vargo vakarienė čia yra, karočiai. Pastojasi laidais būna reikalų. Taip ir gyvenam. Gerai, kišim pelį ir klaviatūrą dabar. Kai laidu ant stalo apmažėjo ženkliai, klaviatūros ir pelytės, kišime į juodą skylę dar du daiktus. Va, reikia kišti čia kažkur. Taip, kur mes čia visi varysim? Dvi antenas Wi-Fi. Nuostabiajam vokiškam internetui gaudyti. Gerai, su kokia žin. Ar prieš laikrodžio reikia rasukti ar palei.
Suksiu kratelį, suk į vieną pusę. Pasakyk internetai, ar tu mano būsi. Opa, antenos vietoj. Toliau mums reikės sukišti du USB raktus. Tai yra vienas ausinėms, o kitas džoisikui. Ir mes juos kišime irgi kažkur čia, kur jums nesimato. Ir man irgi nesimato. Čia gausis belė koks geras video, kročia. Kamera visai juda, dreba, tamsų, nieko nesimato, kaip subiniai, gidriukas kažką rodo čia jums. O jis nieko nemato. O aš čia įsivaizduoju, kad čia įdomus video bus žiūrėti. Labai nepykit komentarus paskui. Nes nerašykit, kad negaliu įsijungti lempus kokiams. Pasim geresnį kamerą, pasišviesiu, su degtukais galėjai pasišviesti. Toliau reikės mikrofono laidą prasivesti irgi per ten tuos visus kanalus. Mikrofonas pas mane stovi čia. Reikės stovą išsipakuoti, čia vėliau tą stovą išsipakuosiu, bet reikia kitos vietos tą ilgą laiduką prasivesti. Tai nuo čia ir visą stalą ir ten tą skylę. Ir šitą skylę į apačią. Ir ten išlys už kompą. Ir pajungsi maiką. Gerai. Kišame mes čia į skylę. Nu, susiradau šį. Tai mes jį čia išsikišom. Tai šitą, man atrodo, jo. Klinkt, viskas gerai. Į galą viską, atrodo, jau susikišau. Aišku, čia laidus dar reikės tvarkyti, čia paskui aš užsiimsiu tuom. Dėžės jau užklijavau, paruoštas jau į sandėliuką mėnesiukui. Ir paskui po mėnesiuką vėl atgal važiuosiu. Aišku, dar lagaminą reiks įsipakuoti. Gerai, dabar čia bandom viską pajungti. Turime du monitoriaus, vienas durių lempos. Kur pačio kompo maitinimas? Pradaukit, 5, 1, 2, 3. Kažko trūksta dar. Dar kažkas kišys ar ne? Ne, ai, kamerą dar kišys. Kamerą paskiš pasimsiu. Reikia gražiai sukišti ir telpį. Neatsinu, kaip aš jau pasijungęs, bet čia nelabai gerai sutelpa viskas. Tai čia buvo atradęs tokį. Seka. Jau, yra 5. Juhu! Monitoriai įsijungi, girdžiu. Aišku, čia reikės viskai susitvarkyti palaidas. Sakau, taip tipo tvarkysis, ne? Ar čia įtvarkysiu? Mėnesį tai reikia čia būti. Ir viskas atrodo taip. Dar vienas kilimatų laisvai yra. Bet jie nieko neįkišti. Čia reikia taip sudėlioti, kad jie čia sutilptų, susikištų vienas į kitą. Nėra taip lengva iš tikrųjų. Reikėtų dar vieno prailgintojo. Arba kokio nors, nežinau, prailgintojo. Tie blokeliai visi storiai yra. Vat kur problema. Nu, viskas sukišau, dar po kas negražiai, bet dabar reikia jungti kompą ir žiūrėti, ar užsidėks lempelės kompę ar ne. Taigi žiūrime. Žiūrime. Kur tas mygtelis ten? Pasijungia mano gražuolis. Veikia. Juhu. Reikia man irgi čia kokio augintinio kaip pas Valdelį ant vaizdo plokštės susimesti, kai dulkės įsivalysim. Kokio nors gyvūno. Monikai veikia. Super, nu super, super, super. Pelytė veikia, klaviatūra veikia. Abudu monitoriai veikia, viskas super kaip veikia. Viskas veikia. Ir Wi-Fi veikia. Kažkokiais jau GeForce Game Ready Driver is available, update'us reikia daryti. Kompo išpakavime ir pajungime, pirmą dieną grįžus iš Lietuvos į Vokietiją. Belekai pavargęs, vieną dieną pradirbęs, nedamiegojęs. Vis dėlto sugebėjau šiandieną išsipakuoti kompą. Ir pasijungti. O lempus veikia? Veikia lempas, super. Kruosi dar reikės dar kamerą pasijungti, bet jau paskui. Ir mikrofoną dar reikės pasijungti. Labiausia buvo kompas, kad būtų išpakuotas, kad galėčiau dėžės išnešti ir kambarį būtų vietos. 300 galima surinkti laikų po video. Tada pat galėsim padaryti savo viso setupo reviews, kai viską turėsime susidėję su tą kėdė, su tom lempom, su kamera. Čia kai gražiai būsiu viską susitvarkęs, dabar dar bardakai. Dar kartą ačiū, kad žiūrite, like, subscribe. Žiūrėkite kitus video, kaip sekėsi man keliauti iš Lietuvos į Vokietiją, kaip kompo problemas sprendžiu gamerio kaimiečio nuotykius. Linkai video aprašyme ir susimatysime sekančiame video ir sekančiame streame. Geros dienelės visiems, kaip video.